Lietuvoje siaučiant koronavirusui, ar verta moksleivius grąžinti į klases, o studentus į auditorijas? Gal verta. O ką daugiau belieka daryti? O koronavirusas, o kas tas virusas yra? Na, kol kas čia taip nėra tokios pandemijos, žmonės miršti ir nuo gripą, paprasta ir nuo plaučių uždegimą, ir nuo kosulio, ir nuo visokių kitų ligų. Lietuvoje siaučiant koronavirusui, ar verta grąžinti moksleivius į klases, o studentus į auditorijas? Kaip galvojate? Manau, kad verta. Kodėl? Todėl, kad mes jau vis tiek neišvengsim. O tai... nematote tame rizikos? Tai rizikos visur, dabar vaikštam. Matot, be kaukių. Tikrai ne, aš esu mokytoja, aš griežtai prieš. Kur logika, jeigu, pavyzdžiui, kaviniai reikia laukę sėdint kaukę užsidėti, o vaikų klasiai 30, atstumai pusmetris ir mažiau? Ir mes galim būti be kaukių ir, aš nežinau, vaikus ir mokytojus tiesiog aukoja koronavirusai, mano tokia nuomonė. Manau, kad ištemsim 2 savaites, gal 3 ir tada tikriausiai susirgsim kažkas. Manau, kad gyvai mokytis yra daug veiksmingiau negu kad patiems. Bet ar nematote tame pavojaus? Šiek tiek jo. Ar vertėtų nuo rugsėjo 1-osios moksleivius grąžinti į klases, o studentus į auditorijas? Taip, manau, kad galėtų. O tame nematote jokio pavojaus? Nežinau, kad gal reikėtų palaukti, bet vis tiek jie nepasiruošę. Manau, studentai tikrai galėtų. Gali grįžti mokytis į uždaras patalpas? Gali grįžti, taip. Aišku, kad verta. Kodėl? Todėl, kad socializacija labai svarbi yra. Manau, kad tikrai vertėtų grąžinti ir moksleivius į mokyklas ir studentus į auditorijas, nes vaikai tikrai yra labai pavargę, labai įsiilgę gyvo bendravimo su mokytojais, su dėstytojais. Tai manyčiau, kad tikrai verta taip. Mano manimu, kad reikėtų. Ar nematote pavojaus tame? Nematau. Nežinau, bent jau mūsų nieks nėra susirgę, o vaikučiam namuose dėti ir labai liūdna ir reikia mokintis. Ir gali kaukės būti viskas, bet vis tiek jie turėtų būti. Vaikai šiaip nelabai ir linkę sirgti. Jie gal daugiau nešiotojai, bet vis tiek turi jie bendravims būti kažkoks, nes namuose uždaryti svaigsti, kai žvėriuks pasidaro. Tai ar vertėtų nuo rugsėjo 1-osios vaikus grąžinti į klases, o studentus į auditorijas? Kaip jums atrodo? Aš jūsų nuomonės klausiu. Manau, kad reikėtų laikyti saugumo reikalavimų visur ir visada. Aš žinau, kad vaikai yra nešiotojai. Stiprus labai to viruso. Tai problema, didelė problema. Nes jie laisvai gali perduoti tai kitiems vyresnio amžiaus ir rizikos grupė ir taip toliau. Aš kaip pedagogas manau, kad bent jau 1 rugsėjo reikėtų leisti, kad susipažinti su naujais mokiniais ir paprasčiausia fizinį kontaktą turėti. Pernai bandėm, tai tiesiog aš esu muzikantas, tai mokyti dainavimo nuotoliniu būdu yra labai sunku. Lietuvoje siaučiant koronavirusui, jūsų nuomonė, ar nuo rugsėjo 1-osios vertėtų grįžti moksleiviams į klases, o studentams į auditorijas? Aš neturiu nuomonės apie tai. Manau, kad vertėtų. O nematote tame jokio pavojaus? Taip, pavojus visada yra, bet reikia grįžti į ritmą, į gyvenimą. Mes niekada šitokios izoliacijos neturėjom. Tai problemų nematote grįžtant? Ne, tikrai nematau jokių problemų. Jeigu susirgs, pasigydys ir vėl sugrįš, sveiki, tęsti mokslo.